Stiliaus pradžia tavo plaukuose. Sveiki, su jumis laida Lietuvos mokyklos ir aš, jos vedėja Eglė Kernagytė Dambrauskė. Šiandien sveikinuosi su jumis iš Vilniaus Montesori darželio vietos, kur drąsiai galima sakyti, kad auga tvirta Lietuvos ateitis, nes čia vaikai yra mokomi savarankiškumo ir pasitikėjimo savimi. Tad kviečiu kartu su manimi keliauti ir susipažinti su šiuo darželiu iš arčiau. Šio darželio istorija siekia jau 20-metį, nes dar 2010 metais jie atidarė Ivoną Rožanovską, tačiau po kelių metų jis atiteko į čia į Lietuvą netikėtai iš Šri Lankos atvykusios Nidros de Silva rankas. Wipers on the bus go swish, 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 swish. Vilniaus Montesori darželis vadovaujasi daktarės Marijos Montesori sukurta ugdymo filosofija ir stengiasi įgyvendinti šios garsios pedagogės metodus. Šio metodo esmė – išugdyti mokymosi ir pažinimo džiaugsmą. Vilniaus Montesori darželio direktorė Nidra de Silva sako, kad svarbiausia pasitikėti ir ugdyti vaikuose savarankiškumą, kuris ir veda juos į priekį. Darželio direktorė Montesori metodą diegė jau ilgiau nei 40 metų, auklėjo vaikus ir rengė seminarus specialistams. Šio vaikų ugdymo metodo žinovė buvo ir ponios Nidros mama, o ji pati svajoja, kai perdo šeimos tradiciją ir savo vaikams. Kokie yra skirtumai tarp Montesori ugdymo metodu paremtų darželių ir tradicinių darželių? Aš esu įsitikinusi, Eglė, kad jūs lankėte tradicinį darželį. Taip lankiau. Ar jūs turėjote pasirinkimą? Jeigu nenorėjote dainuoti, kas tada būtų nutikę? Labai sunku prisiminti tuos laikus, kai aš ėjau į darželį. Tada mes neturėjome daug galimybių rinktis. Žinoma, pasirinkimų nėra ir šiandien. Pasirinkimai vaikui nėra duodami. Mokytojai sudaro tvarkaraštį, mokytojas nusprendžia, ką vaikas darys, bet Montesori mes paruošėme aplinką ir vaikas pasirenka. Vaikas veda mus, ne mes vedame vaiką. Vaikai, kurie moko mokytojus, kurie nori išmokti, kaip juos mokyti. Norėčiau pradėti nuo garsios frazės, kurią pati Montesori naudoja. Angliškai jinai skamba follow the child, tai reiškia sekti vaiku. Tikriausiai galima rasti įvairių aspektų, kaip tą metodą, kaip šitą filosofiją apibūdinti, bet man svarbiausias yra tai, kad mes matom vaiką kaip individualų žmogų su savo poreikiais, su savo tempu, su savo pomėgiais pasaulėžiūra, nes mes kiekvienas ją jau atsinešam nuo gimimo, tai būtent šis metodas labai gerbia kiekvieno vaiko asmenybę ir švelniai, palengva prisitaiko prie jo tempo ir taip per, tarkim, jeigu vaikas yra nuo klasėje nuo 3 iki 6 metų, per tuos 3 metus jis visą edukacinę programą išeina savo tempu, kaip jam tuo metu yra įdomu, kuo jis domisi, ir mokytojo užduotis yra rasti, kaip sudominti vaiką, kaip tam tikrų momentų atpažinti jo tą jautrųjį periodą, kas jam yra įdomu ir kaip prieiti ir suteikti tą turtingą aplinką, kuri jį supa darželį. Vilniaus Montesori darželyje vaikai ugdomi dviejose grupėse. Viena skirta 3-6 metų vaikams, kita lopšelio grupė skirta vaikams nuo 1 iki 3 metų. Tai Montesori programa nebūtų Montesori, jeigu mes grupėje neturėtume mišraus amžiaus vaikų grupės. Pati populiariausia grupė tikriausiai visam pasaulyje yra nuo 3 iki 6, bet tikrai yra programos patiems mažiausiams iki 3 metų, lopšelio programa arba netgi dar kūdikėliams su mamomis.
Mes savo darželyje turim nuo pusantrų, daugmaž nuo metų pusantrų iki trijų, ir kita grupė yra nuo trijų iki šešių, septynių. Taigi mišrus amžius, kai vaikai tarsi šeimoje vieni iš kitų mokosi, ar ne? Jeigu vaikas vyresnis, tai jis užima natūraliai lyderio poziciją, jis gali padėti, parodyti, jaustis tokiu atsakingu, o mažesniems visada yra labai didelis susidomėjimas žiūrėti į vyresnį vaiką, ką jis moka, iš jo mokytis, paprašyti pagalbos, norėti būti toks, koks jisai yra. Vilniaus Montessori darželyje stengiamasi sukurti aplinką, kurioje vaikai jaustųsi saugus, linksmi, vertinami ir būtų skatinami sutelkti savo dėmesį į veiklą. Daktarė Montessori buvo įsitikinusi, kad ankstyvoje vaikystėje išugdytas gebėjimas susikaupti ir būti savarankišku vėliau padeda tapti pasitikinčiu savimi, mąstančiu, protingu žmogumi. Kai vaikas ateina čia kiekvieną rytą, jūs nusileidžiate ir pasveikinate kiekvieną vaiką, kuris ateina. Kodėl? Todėl, kad tai dalis mūsų tvarkarašio. Tu turi nusilenkti iki vaiko lygio. Dabar aš jūsų akių lygyje. Bet jeigu tai vaikas, ir aš stoviu čia ir sakau, labas rytas. Tu nusilenki ir pasveikini vaiką. Vaikas tuomet jaučiasi šiltai pasveikintas. Tokį pat pasveikinimą aš suteikiu vaikui, kiekvienam suaugusiam taip pat. Kaip vaikas mokosi? Iš pavyzdžio. Žinoma, jiems reikia pagrindo, tai labai svarbu. Šiame darželyje ugdymas vyksta remiantis penkiomis pažinimo veiklomis – praktika, sensorika, matematika, kalba ir kultūra. Vienas svarbiausių ir vaikui labiausiai reikalingų metodų – tai sensorinis ugdymas. Jūsų darželyje yra penkios ugdymo sritys, ar ne? Kokios jos yra? Praktinis gyvenimas, sensoriniai, jusliniai pratimai, ar ne? Tada yra kalba, matematika ir, kaip pati Montessori įvardina, kosminis ugdymas, į kurį įeina geografija, biologija, istorija. Bet tai nėra kaip kažkokios tai pamokėlės atskiros. Tai yra tiesiog priemonės, kurios labai viena su kita susiję, yra labai integralios, ir jeigu matematika, tai jinai vis tiek turės daug sensorinių dalykų. Lietuvių kalba taip pat raidės, jos yra ant šiurkštaus popieriaus, kad vaikas jas pajustų pirštais, ne tik akim matytų. Yra išdėstyta aplinkui ratu visos veiklos. Yra nuo lengviausių iki pat sunkiausių. Kiekvienas vaikas pasirenka pagal savo sugebėjimus tuo metu, nes vis tiek visi yra skirtingo amžiaus. Gali būti du indeliai, viename bus rutuliukai ir yra toksai kaip pincetas, kad jisai sugebėtų paimti ir įdėti. Ir tai lavina kaip tik pirštus, su kuriais jie po to rašys. O pati sensorika, kuo ji yra svarbi tam augančiam mažam vaikui? Kodėl ji yra reikalinga? Todėl, kad tokiam amžiuje vaikas taip pažįsta pasaulį visom juslėm. Iki trijų metų apskritai jis yra toks nesąmoningas tyrinėtojas, jis viską kaip kempinė sugeria. Tai juslės, kalbam ir apie lytėjimą, apie regą, klausą, skonį, uoslę, visos jos tiesiog padeda vaikui pažinti pasaulį visapusiškai, visų kūnų. Ir jisai, kai dirba, irgi gražus yra pasakymas, kad suaugęs žmogus dirba tam, kad gražintų aplinką, o vaikas dirba tam, kad kurtų save. Tai juslės kuria vaiką, kuria jo asmenybę. Šiame darželyje naudojamos ir išskirtinės lavinimo priemonės bei žaislai. Čia dirbantis pedagogai įsitikinę, kad vaikai turi ypatingą galę perimti tai, ką gauna iš aplinkos. Būtent dėl to Vilniaus Montessori darželyje sukurta kruopščiai paruošta aplinka bei organizuojamos išvykos. Visa tai prisideda prie vaikų asmenybės augimo ir skatina tyrinėti pasaulį. Montessori priemonės, jinai pati jas vadino materialized abstractions, kad tai yra abstraktus dalykai vaikui perteikti per priemonę, per konkrečią priemonę. Ar ne? Aš, pavyzdžiui, atsinešiau čia, kad jums pailiustruočiau, čia mes pristatom vaikui, tai yra ežeras. Vaikas atsineša, pila vandenį, suvokia, kad ežeras tai yra vanduo apsupta žemės. Nuvažiavus į Trakus mes irgi matom ežerą, ar ne? Ir matom, kad ten yra salų. Ir kaipgi dabar į tą salą reikėtų nukeliauti, galima tiltų, galima laivų, galima pačiam plaukti. Tai, ką jis išmoksta klasėje su tom priemonėm, jos tikrai labai gražiai iliustruoja, bet paskui keliaudamas, pažindamas gamtą, jis susieja tą informaciją turimą galvoj su gamta, su aplinka, kurią jis mato.
Tai mes išvykų tikrai turim daug, turim renginių ir su tėvais, kur kartu keliaujam, kartais ir tik su vaikais, kad tos žinios nebūtų tik praktinės, kad vaikas atpažintų tai, ką turi galvoj, tą didelę abecelę visų įspūdžių sukauptą mokyklai, jis matytų aplinkoj. Vilniaus Montesori darželyje stengiamasi dėmesį sutelkti į vaiką ir jo poreikius. Pedagogai, gidai ir palydovai, kurie padeda mažiesiems patiems savarankiškai surasti jų kelią ir pažinimo būdus. O kas jūs labiausiai nustebino būtent šitoj Montesori programai, kuomet čia pradėjote dirbti? Tas savarankiškumas mane labiausiai ir nustebino. Kaip matau, 2 metų mažiukas jau dedas ant stalo šakutės, peilius, pats viską atsineša. Visos šitos veiklos yra svarbu dėl to, kad tas vaikas mato namuose veiklą ir tada pritaiko čia. Ir gali patiem tevam padėti, taip pat jau pats ugdomas savarankiškumas, kad va, aš jau moku išsiplauti indus. Mes labai stengiamės palaikyti vaiko savarankiškumą, padėti tiek, kiek reikia. Žinoma, vaikui padedi, bet neužgoži jo savo asmenybę, savo nekantrumu, savo noru padaryti už vaiką. Reikia išlaukti. Taip, reikia išlaukti, kaip mes sakom, hands behind your back, rankas už nugaros. Ir kantriai laukiu, kol vaikas kartais ir kelias minutes bando tą užduotį padaryti. Ir jeigu tik tada matai, kad jau jam tikrai reikia pagalbos arba jis pats duoda tavo ženklą, tada gali prieiti ir padėti. Tai savarankiškumo ugdymas ir jisai nuo pat mažumės skiepija vaikui supratimą, kad aš pats esu už save atsakingas, aš pats renkuosi, aš pats priimu sprendimus. Ir aš manau, kad tai ugdo tokį pasitikėjimą savimi, meilę sau, kaip asmeniui. Vilniaus Montesori darželyje labai svarbus tėvelių įtraukimas į ugdymo procesą. Juo glaudžiau tėvai susiję su vaiko ugdymu, tuo labiau jie gali paveikti jo raidą ir pažinimo laimėjimus. Darželio pedagogai gerbia ir vertina kiekvieno vaiko asmenybę, jo unikalumą bei rūpinasi visapusišką vaiko gerovę. Jūsų net 2 vaikai lanko šį darželį, tad pasidalinkite šiek tiek, kas lėmė būtent sprendimą vaikus leisti čia ir kas labiausiai patinka šiame darželyje? Mes iš tiesų leidome dėl kalbos, nes kaip žinoma, čia yra bendraujama anglų kalba, šiek tiek yra lietuvių, jeigu vaikams nesuprantama. Prioritetas buvo išmokti anglų kalbą, nes mes skaitome, kad kuo didesnis kalbų mokėjimas lavina vaiką, tiek bendravimo, tiek protinius įgūdžius. Paskui viskas labai greitai pasikeitė, kalba buvo išmokta, viskas puiku. Ir pamačius Montessori metodikos pliusus savo vaikuose, tai pradėjus lankyti Montessori darželį, aš pamačiau, kad vaikas savarankiškėja. Bet pagrindinį pliusą, kokį aš išskirčiau, tai yra, jeigu vaikas turi tam tikrą pomygį, kuriuo jisai domisi tuo metu, tas auklėtojų yra skatinama. Kaip pavyzdys, mūsų berniukas labai domisi geografija. Tai yra mokėti šalis, išmokti vėliavas, jų sostinės. Ir tai pamatė auklėtojai jį iš karto užkečiapina, tą visą jo norą tobulėti ir mokytis toje sferoje. Ir jie tiesiog tuomet jam ar spausdina žemėlapį, ar duoda vėliavų iškarpytų, jis jas gali dėlioti žemėlapyje. Tai taip kiekvienoj srityje. Antras dalykas, kurio aš visai nesitikėjau ir tai viršėjo mano lūkesčius, berniukas pradėjo domėtis astronomija. Ir tai yra ne Marsas, Saturnas, ką mes visi žinom, o tai jau yra tokie pavadinimai, kuriuos aš kartais galvoju, kad jis išgalvoja. Ir tada aš paguglinu ir pamatau, kad tai yra tiesa. Ir kad man prieš bendraujančiomis temomis su juo reikėtų dar gerai pasiguglinti, nes aš to nežinau. Tai yra vienas iš pavyzdžių, kad tą, kad tu domiesi,
čia mokytojai labai greitai pagauna ir tą skatina. Jie yra mokomi savarankiškumo, jų žaidimai nėra įprastiniai žaidimai, pažaisti pliušiniais žaislais ar sudėlioti įprastą puzlę, kas nėra blogai, ką noriu pasakyti. O tai yra kasdieniai dalykai, kaip spausti sultis, kaip nuskusti morką, kaip galbūt prisiūti sagą jau čia vyresniem vaikam. Mano gyvenimas tapo lengvesnis dėl bendruomenės. Tėvų bendruomenės, kurią mes sukūrėme. Mes turime bendruomenės renginius, mes ugdome tėvus, mes dirbame su tėvais, mes einame aplankyti jų namuose. Prieš ateinant vaikams į darželį, mes aplankome jų namus. Vaikai pažįsta savo mamą ir tėtį, jie jaučiasi jaukiai. Pirmąjį mėnesį mes prašome tėvų laiko suprasti jų vaiką ir jų vaikų, kad suprastų mus. Vilniaus Montesori darželyje puoselėjamos moralinės ir žmogiškosios vertybės. Pedagogams svarbu, kad vaikai čia išmoktų ne tik savarankiškumo, bet ir pagarbos, o kiekvieną jų žingsnį lydėtų pasitikėjimas savimi. Kai žiūrite į tuos vaikus, jau tuos vyresniuosius, kurie jau tuoj paliks darželį ir iškeliaus į tą kitą etapą, į didesnių vaikų etapą, į mokyklą, kokį norisi tą vaiką išleisti? Kokį norisi žmogų užauginti šiame darželyje? Žmogų, kuris yra laimingas pats su savimi, kuris moka atpažinti savo prioritetus, savo poreikius, moka pasirinkti, nes kartais tikrai yra sunku priimti sprendimą. O čia toje aplinkoje renkasi, ką jie nori daryti, kokiu tempu daryti. Jeigu pasirinkau, tikrai žinau, kad kiti mano pasirinkimą gerbs, palauks, jeigu nori to paties darbelio ar ne. Tai tokį, sakyčiau, laisvą žmogų visom prasmėm. Laisvą su savim, laisvą su aplinkiniais, nes bet kokia laisvė, jinai nėra laisvė, jeigu tu negerbi aplinkos, jeigu tu negerbi kitų aplinkui save, tai šitą mes irgi labai stipriai akcentuojam ir stengiamės patys mokytojai tą kultivuoti, nes vaikui yra viena pasakyti, bet kita matyti, kaip tu elgiesi, ar ne? Tai jeigu tu tų taisyklių, kurias tu nusistatei, laikaisi, vaikai taip pat tai daro ir mato. Tai ta pagarba aplinkai, priemonėms, pagarba draugams, pagarba sau, būnant laisvų žmogum, žinant, ko noriu. Kiekvienas nori geriausio savo vaikui. Ir jeigu jūs tikrai norite turėti taiką pasaulyje, tai kiekvieno troškimas. Pradėkite nuo mažų vaikų. Bet iššūkių keliantis vaikai bus tie, kurie išmokys tave. Ir jie yra ateities lyderiai. Nesužlugdykite jų asmenybių, bet padėkite jiems užaugti. Vasarą jau visai ant nosės, mokslo metai eina į pabaigas ir tėveliai jau ima sukti galvas, kokiomis veiklomis galėtų vaikai užsiimti vasarą. Eikų akademijos vasaros stovyklos yra puikus nuotykis visiems smalsiems vaikams. Mes stovyklas jau organizuojam 11 metai. Tai kiekvienais metais daroma maždaug po 3 arba 4 savaitės dienos stovyklų. Tai mūsų stovyklos yra skirtos ir mūsų mokiniam, kurie mokosi pas mus, bet ir mokiniam, kurie pirmą kartą apie mus išgirdė ir pirmą kartą atėjo. Tai tie mokiniai dažniausiai mus renkasi tam, kad pasimatuoti tas mūsų metodikas. Tos veiklos, ką mes darom, tai yra skaičiuojam, lavinam logiką, loginį mąstymą, darom įvairių loginių užduočių, darom labai daug kūrybinių užduočių, žodžiu, visa mūsų pirmoji dienos dalis, jinai paprastai būna skirta tokioms protinio lavinimo veikloms. Na, o paskui, po pietų, jau mes keliaujam į visokias išvykas, ekskursijas, edukacijas, pažindinamės, mokomės ir įvairios va tokios jau aktyvesnės veiklos. IQ akademijos vaikų dienos stovyklos skirtos lavinti logiką ir emocinį intelektą, mokyti efektyvių būdų susikaupti, greitai ir tiksliai skaičiuoti. Čia taip pat vyksta smagios pažintinės išvykos, pokalbiai ir naujos draugystės. Kiekvienas vaikas čia gali atrasti kažką sau, nes, pavyzdžiui, tie, kurie nėra lankę, tai jie ten tikrai būna, kad pamilsta, ar kaip čia atranda matematiką per žaidimą, nes šiaip matematika mūsų stereotipinėme mąstyme ir vaikų mąstyme atsineštame iš tėvų. Jinai yra toksai baimė šiek tiek kelintis dalykas, bet čia mes parodom, kad matematiką galima žaisti, kad ją galima sverti, dėlioti, statyti ir matematika tai yra smagu, skaičiai yra smagu.
Tai kai kurie vaikai tą atranda, kiti atranda visokios kūrybinės veiklas, kurios ten irgi išsineša namo darbelius, ten tėvelius džiugina ir panašiai. Kiti atranda įvairiose loginėse veiklose, atranda savo kažkokių mėgstamų veiklų. Tai žodžiu, yra labai platus spektras dalykų, kuriuos kiekvienas vaikas kažką randa savo. Ir mes atitinkamai, nu jau nebe pirmi metai dirbam, irgi stebim, žiūrim, kas vaikams labiausiai tinka, kas patinka, kas ten juos veža, kas galbūt nepasiteisina. Stovyklos veiklų metu vaikai mokosi pažinti emocijas, patiriant pergalės bei nesėkmes, stiprinant pasitikėjimą savimi ir ryštą. Tai itin svarbus emocinio intelekto įgūdžiai, padedantis vaikams lengviau bendrauti ir bendradarbiauti su kitais. Tai yra puikus metas toliau lavinti savo gebėjimus, bet šiek tiek per tą neformalią prizmę, ne, kai tu gali ir toliau mokytis, ir toliau pažindintis, ir toliau išmokti kažkokių naujų dalykų, bet jau šiek tiek per tokį žaidimą, o ne per mokyklinėme suolė atliekamas kažkokias pratybas ar praktikas. Tai vat mūsų čia ta vasaros stovykla, jinai ir yra tokia ir intelekto lavinimo, ir protinio intelekto, ir plus emocinio, ir plus žaidimo, ir vaikai atrodo, išeina prisprendė lapų lapus, o ką, kai paklausė tėvai, ką veikėt, žaidėm. Tai va. Tai va čia tokia ir yra ta vasara ir tokia veikla, kad per žaidimą jie atliktų ir kažkokias tikrai protingas veiklas, kažką išmoktų naujo, bet šiaip jaustųsi kaip atostogauja ir vasaroja. Atsisveikinu su jumis iš šio nuostabaus Vilniaus Montesori darželio ir atsisveikindama tik dar kartelį noriu prisiminti frazę, kurią pasakė šio darželio auklėtoja, kad suaugę žmonės dirba tam, kad kurtų gražų pasaulį, o vaikai mokosi tam, kad augintų save. Ačiū, kad keliavote kartu, susitiksime kitą šeštadienį. Iki! Stiliaus pradžia tavo plaukuose.